Nuotraukose plačiai besišypsantis keturmetis berniukas praėjusiu metu sausį savo namuose Kėdainiuose mokėsi skaičiuoti. Kai berniukui nesisekė, jo kūną pasiekdavo mamos Monikos Kaziukaitytės ir jo sugyventinio Gedimino Kontenio smūgiai. Ekspertai ant vaiko kūno suskaičiavo 135 smurto žymes. Artimųjų smarkiai sudaužytas, skausmus kenčiantis vaikas daugiau kaip pusę paros buvo paliktas likimo valiai. Tikėtasi, kad jis atsigaus, kaip atsigaudavo ir po ankstesnių smurto protrūkių. Greitoji pagalba jam iškviesta tik naktį, kai berniukas nebekvepavo. Ligoninėje vaiko gyvybė užgeso. Vaizdas yra šiurpus. Vaikas tikrai buvo skriaudžiamas ir mušamas ne vieną kartą, sprendžiant pagal žinias ir pakankamai žiauriai. Tai tikrai neapsieita be tam tikrų kitų kietų bukų daiktų. Ir kas baisiausia, jis mirė, jisai miršta dėl galvos smegenų traumos. Kai į paskutinę kelionę baltame karste paguldytą mažylį lydėjo minio žmonių, jo mama Monika Kaziukaitytė ir jo sugyventinis Gediminas Kontenis laiką leido už grotų. Sugyventiniams pareigūnai pareiškė įtarimus dėl itin žiauraus mažamečio nužudymo. Atlikus tyrimus paaiškėjo, kada buvo vartoję narkotikus, skatinančius agresiją. Prašau jas nedaryti pas mane. Nedaryti. Vaikšite. Bandydami išsisukti nuo atsakomybės, sugyventiniai klaidino pareigūnus, kaltę vertė vienas kitam, net reikalavo patikrinimo poligrafu. Tas smūgis, kuris buvo aletai lemtingas vonioj, yra padarytas jos kameros draugė papasako, kad jinai yra prisipažinus kamerai, atvėrus savo širdį, jog tai vis dėlto jos buvo smūgis. Aš vaiko nemušiau. Tas žmogus mus skriaudė tiek psichologiškai, tiek fiziškai, abu. Viskas, aš neturiu daugiau ką pasakyti, sūnus nesugrįžka ir ką iš čia kalbės ar nekalbės. Po 10 mėnesių trukusio teismo proceso abu sugyventiniai atvedami išklausyti nuosprendžio. Kontenis Kaziukaitytė viešai kaltino ir prieš nuosprendžio paskelbimą. Aš maždaug vadovausiu taip, tavo sūnus, ką tu nori, tu daryk. Tu pridaužiai, tu ir turėkis, gelbėk vaiką. Va, mano didžiausia klaida buvo. Kaip jinai man smurtautojui būtų palikus vaiką, jūs man paaiškinti. Kaip? Išėjo ramė širdim. Nežinau, gal dozių dar kokių, ar nusiramint. Grįžo, pamatė, ką pridarė. Tik ko nepuolė skambi, gelbėt vaiko, smurtautoje šalyje. Po. Monika Kaziukaitytė nuteista 16, o Gediminas Kontenis 19 metų nelaisvės. Prokuroras norėjo griežtesnių bausmių. Kaziukaitytė siūlė skirti 17 metų kalėjimo, o Konteniui laisvės atėmimą iki gyvos galvos. Teikta, kad vyras su mažiliu elgėsi žiauriau nei motina, bet to anksčiau buvo teistas, nusikaltimo padarimo metu jam nebuvo pasibaigęs bausmės atidėjimo terminas. Paimos sprendimas čia visą. Tik kad sūnus nebėra. Taip, čia didžiausia bausmė. Bausmė jo nesugražins, nėra skirtumo, jis negrįžo. Čia neištaisoma, nesuvokiama apskritai. Tai. Savo kaltę išvelgėt kažkaip? Taip, aš žinau, dėl ko aš kaltas. Dėl ko? Dėl to, kad neapgyniu. Dėl to, kad laiku nedariau tą, ką reikėjo daryti. Mažiau sieną reikėjo daužyti mane. Nukentėjusiojų byloje pripažintas biologinis berniuko tėvas buvo pateikęs 300 tūkstančių eurų ieškinį. Teismas jam iš abiejų kaltinamųjų priteisė solidariai sumokėti 5 tūkstančius eurų neturtinės žalos. Nebūtina kaltinamajam ar asmeniu pripažinti visų aplinkybių, kurios yra nurodytos, tarkime, jam įtarime ar kaltinamajam akte, užtenka, kad jis pripažįsta faktinės aplinkybės. Kauno apygardos teismo sprendimą galima apskųsti per 20 dienų. Reporteriai Kristina Karlonė ir Edgaras Maslauskas.